Būt per ilgai ir per daug mes karavom. Per ilgai kartojom žodį šlovė, daug iš kitų reikalavom, kartais per tyliai. Ir aš ten buvau, laimingas pergalės įmesdavau. Kelis du pirštus į dangų laikiau, nes jau negalėti jų niekas neteis, nes jau buvo seniai, per ilgai neramiai gyvenai. Nesdedume medalio, bet verta kovot lyg į galo, dėl savo garbės pabandom iš naujo, nes esam pasaulyje tik 3 milijonai, tiek savo kraujo.